Sveiki, mano vardas yra Jaroslavas, jūs mane turbūt prisimenate iš tokių projektų kaip 11+1, arba šiaip galvoju su atminti, kad blemas man kažkur matytas ir šiandien mes darysim automobilio, ne. Dabar esam miške, simboliška, gamta atgyja, Lietuvos futbolas atgyja, A lyga grįžta TV6 ekraną ir prieš kiekvienas centrinio turo rungtynes mes jūs supažindinsim su visais 10 A lygos klubais. Tai yra, mum padės vietiniai žaidėjai, kapitonai, atstovai, žodžiu, bus labai gražu viskas ir mūsų pirmas stotelė yra Šiauliai, keliausim į Šiaulius, arba kaip vietiniai sako, Saulės miestas Šiaulė, ir pasižiūrėsim, kas ten gero, o mum ten padės E-lyga. Tai va, turim savo tokį mažą čeklistą, ką reikia pamatyti mum patiem, ką pasakė internetas pamatyti, ir pažiūrėsim, ką mum dar pasiūlės pamatyti E-lygius. O į Šiaulę, Šiaulę, Šiaulę. Varom. Neutruko net kelių valandų, kaip mes pasiekėm Šiaulius. Mum aš tą ką tik linkėjimus perdavė. Mes apie Šiaulius pasirinkom informaciją iš interneto, todėl dabar spriktų pagalbą aplankysim vietas, kurias mes tikrai žinom, kurias reikia aplankyti. Taigi dabar atsidūrėm miesto centre ir stojom prie geležinės lapės skulptūros. Įdomu tai, kad jis sveria 7 tonas, yra labai didelė ir čia dar ateina geležinė lapė rašyti savo postą į Facebooką. Dar vienas įdomus dalykas, kad šitos skulptūros viduje yra vario kapsulės su iškaltais palinkėjimais mūsų ateities kartoms ir keliais įdomiais faktais apie šių dienų realijas. Gerai, varom toliau. Ir mes atsiradom prie auksinio berniuko. Papildomų žodžių nereikia, tiesiog Šiaulių simbolis. Ir štai mes esam Šiaulių centriniai aikštėjai, mus pastinga štai toks gražus vaizdas, bet pasakyt, ką aš jums apie Šiaulius kalbėsiu, kai šalia manęs yra tikras šiaulietis. Eligijus Jankauskas, ponės ir ponai. Sveikas. Eligijus daro. Klausyk, parodysi miestą? Žinau, važiuojam. Nu tai varam, varam, kartu, davai. Būčiau su savo pavėžęs, jeigu veiktų. Nu čia didelis žmogus vairuoja, matau. Rajoną važiuojam dabar. Pietinė. Pietinė. Jo, legendinė. Kiek dar pavadinimų yra rajonų dabar atsimenė iš Šiaulių? Pietinės, tada yra va centras va čia, kur dabar važinėjom, Taškentas, Šimšė, Medelynas. Nu tokie pavangai skambantis. Jo, jo, Medelynas, tai iškart su Pablo skabar. Oi, oi, dar neįvažiavom į pietinį, o jau... Opa, pietinės. Jo vaišinas. Čia tu kalts. Ne, čia tu. O, čia pasikalbėjimai kitokie. Kaimynai. Parodė, važiuok. Važiuok, berniuk. Kartais va čia net būdavo spardyta. Čia? Tipo, jo, čia va tėvai viršui gyven viršui. Ir tipo, būdavo vasarą, žinai, tamsu jau. Aha. Ir tipo, čia išsirinkdavo šviesą. Ir leisdavo ateit su draugu. Ir tipo, štangą. Ai, vartai. Jo, jo, čia, jo. Ir spardom, čia kiek įmynų, kai kriokdavo išlint per langą, eikit namo. Tada įdom ten padaužyti tą pusę. Į kitą laiką. Va, tarp tų laukdavom. Netrukdydavo skalbiniai? Trukdydavo. Naimdavo? Ne, palikdavom ir žaisdom tiesiog. Arba užmesdom, kai būdavo užkabinta, užmėti, žinai, duk porą kartų ant to šniūrą. Ai, okei. Okay. Va, ir ten buvom nusipaišę vartus. Tai va čia realiai ir būdavo vartai. Jo, va, iš čia smėgdavom. Čia mūsų kiems už to namą ir ten būdavo už namą. Tai tiek būdavo futbolo žaidžiančių aplamai vaikų? Jo, jo. Kuris buvo stipriausias kiemas? Mūsų. Nes turėjom, nes aš pradėjau lankyti futbolą. Ir, žinai, du mėnesiai jau, žinai, jau, du mėnesiai ten jau. Pelė. Kas dabar važiuojam prie tos vietos, ten mokykla mano, kur pirmą pradėjau eiti. Oi, žinok, Vilniuje tai saulė šviečia, plus 40 žemės į Šiaulius. Nu, čia, žinai, tokia aura kovinė. Tokia, žinai, čia. Čia taip lengva nėra, čia jau reikia ir instinktų išgyventi. Čia teisingai. O kaip teisiklingai skaiti Šiauliai? Šiauliai? O kaip vadina šiauliečiai? Šiauliai. Ne Šiaulė? Ne. Ne, minėsiu mokyklos vardą. Aha.
Disikėlė ją nuotrauką, o mūsų auklitiniai šiandien žaidžia pirmas rungtynės ir sėkmės linkime jiems. O aš toj mokykloje realiai beveik net nebuvau ir į mane išmetė iš jos. O išmetė dėl to, kad aš kai buvau Slovakijoje, buvo sezonas ir jie man paskambina, sako, tau reikia egzaminų grįžti sulaikyti. Nu, manęs klub, sakau, nu, man sezonas, aš niekaip negaliu grįžti. Ir numetė, tiesiog nieko nepasakė, numetė ir išmetė, sužinojau. Tai va, čia ir viskas prasidėjo, va tam. Bet ir dabar, sakyčiau, tokie dar galima? Nu, dar paaugintom biškį, patreštom. Buvo fanų iš Anapus, žiūrėdavo į jūsų rungtynės. Atvažiavom į Gintarių stadioną. Daug metų praleisę tam stadione buvo va, ypač. Ir kiek būdavo, užrakinta, per tvorą lipdavom. Kažkada net mažas buvau, naujus metus švenčiau. Ši čia? Jo. Ateisi kamulio? Nu, ne, aš ne vienas buvom trysė, man atrodo. Ir mums davė treneris raktus, čia sena istorija. Susijungėm tas šviesas, gal buvo 15 metų, gal jo šventėm atėm. Jis daužėm kamulio vartus ir ferverkai šaudo, o mes čia spardėm vartus. Eik, savo. O kas čia įvyko? A lygos pirmasios rungtynės susiduvo. Ir jos baigėsi? 0-0. Kovingosiomis 0-0. Daug gaisrų pareikalavusiomis 0-0. Persimo kambariai yra viskas. Aš gal ta aplinka dar tokia, kur čia dabar greuna. Ta daugia bučius irgi greusi, ne? Ne. Kad nežiūrėtų pro langą. Tai mokėsim, imsim. Po 3 eurus. Čia realiai ein kalbas, legendos net. Čia vėjų būn, žinok, kartais. Tau vėjas mušį kamerį taip susiksuvar atgal. Didžiąją dalį dienos vakur praleidžiu. Ši čia? Jo. Pašnekė, žinai, pasijuoks, per dantį patraukti, nu vis tiek. Čia Šiauliai baigės. O. Apsisuk ir važiuoju atgal. Nu, o dabar varysim į bulvarą. Varą. Tai va, ir koncertai va, kaip tik atvažiavom, koncertas užsakė. Gražu, čia taip ramybė pasivaikščioti, ypač čia Morganas. Čia atėjom dažniausiai su komanda po kiekvienų rungtynių aptart, pavakariniauti. Geresnės vietos kaip ir nėra, Šiauliuose daugiau kur pabūti. O, kokie pareiškimai. Taip va. O dabar leisim į patį didžiausią ir turtingiausią stadioną. O ten vaikai irgi futboliukas žaidžia, žino, kad žaidžia Šiauliuose vaikai. Dar reikia pasijungt gal. Dar pamokys, man atrodo, mane kaip žaisti čia. Susipažinti su miestu mums padėjo Eligijus Jankauskas, dabar mes esam FA Šiaulių stadione, centrinėme stadione, ir dabar susipažinsim su FA Šiaulių vadovu, Deiviu Kančelskiu. Sakyčiau vieno iš vadovų, aš esu techninis direktorius. Taip, jo, kaip būtinis tai nepagadinti, Deiviu, sveiki. Malonu, kad priėmėt. Deivi, mes pamatėm šitą nuostabų miestą, jūs pats esat iš šito krašto, gimęs augęs, futbolą puoselėjot. Kur yra tas jūsų vidinis variklis, kad vat, būtent reikėjo ir norėjot čia puoselėt futbolą toliau? Tikrai Šiauliai visais laikais buvo futbolo miestas su mažesniais, didesniais tarpais, bet visada čia būdavo futbolo mylimas, puoselėjimas. Ir sakyčiau, ir dabar turbūt visi to pasilgė, to tikro futbolo, sakykim, to vyrų futbolo. Buvo iš UEFA atvykę šveicarai ir jie per visą Lietuvos klubus važinėjo nu, ir padėjo, sakykim, susižiūrėti kokią klubo viziją, kaip ją vystyti, kaip futbolo vystyti, kaip akademijos lygmenį vystyti. Tai jis manęs paklausė tokį įdomų klausimą, sako, o tai kokia tavo svajonė? Aš taip susimašiau ir sakau, o gerai būtų, kad visi šiauliečiai, lietuviai grįžtų, kurie įsibarstė po visą, sakykime, Lietuvą ar pasaulį žaidžia, grįžtų į Šiaulius ir mes turėtumėm gerą komandą, kuri tai padarytų. Aš tada net negalvojau, kad tai gali kažkada įvykti, vat, po truputėlį mes tą darom. Aišku, čia ne aš vienas, visa mūsų komanda, visa bendruomenė, sakykime. Iš pradžio, aišku, buvo visokių ir sunkumų ir galbūt, sakykime, tokių bandymų, kad
jaunieji žaidėjai išvyktų kažkur į kitus klubus iš mūsų, bet, bet galų gale visi bendrai rodėm, kad verta čia būt, kad mes sutikėm tam tikrą sąlygą žaidėjams tobulėti, turim trenerių kolektyvą tikrai gerą, tiek akademijai, tiek vyrų komandai, taip kad tikrai, tikrai galvoju, kad tas bendras darbas visų kartų tai padarė. Einam to keliu ir galbūt dėl to mumis taip daugiau domimas, sakyčiau, kad kadangi nu, Lietuvoje iki šiol turbūt garsėjo, kad vyksta rungtynės, kai nei vieno lietuvio nežaidžia startinį sudėtį. O dabar jau vyksta rungtynės, kai nei vieno legionierius nėra startinį sudėtį. Tai galbūt dėl to, bet čia nuo to mums tikrai nelengviau, mes vėl kažkokią atsakomybę prisėmam ir, ir mes su žaidėjais tą patį šnekėjom, kad, kad jūs turit suprasti, nes, nu, mes, nes jūs irgi po padidinamų stiklo esat ir galbūt ir rinktinės treneriai daugiau žiūri tada mumis ir jų žaidimą, tai mes norim tą šansą visiems suteikti tokį ir, ir kad žmonės nu, vat, ir galėtų pas mumis tobulėti ir tie lietuviai paskui žais su rinktinės ir kažkada sakytų, va, mūsų kelio pradžia čia buvo, sakykime, ar, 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 arba atnaujinam savo kelią, tai, tai va dėl to. Nu ką, lyga, šiandien dėkui, parodė miestą iš gerosios pusės tiek man, tiek žiūrovam. Nu, ir norėčiau dar kartą pakviesti, kas ne paskutinis kartas čia bus. Lauksiu labai. Šiandien dėkingas, lyga. Febra, aš tikiuosi, kad ir jums patiko šitas epizodas. Pamatėm Šiaulius iš visų pusių, pamatėm žaidėjus, pamatėm klubo vidų, stadioną. Eikit stadionus, žiūrėkit transliacijas, o mus pamatysit kitą savaitę jau. Futbolas arčiau tavęs.